flip the page, give it some more, getting out of my way. I was hiding, bulletproof, forever waiting. Then came you. I thought I was what I've been told. I thought I was. I thought I was what I've been told. I thought I was. I was picking up the pieces of yesteryear's life, and over my head, trying to figure out. I was going through changes. Where to begin when a mountain moving revelation came? Nu, nepaisant dar vieno cipilinio dangaus, yra ir gerų žinių. Gera žinia ta, kad visgi tas kliksėjimas buvo iš mano švaistiklio. Jo. Kas keišiausia buvo, kad šitie varžtai, šitas va, ir šitas, jie buvo, nu, kaip akmuo privirsti. Ir aš netikėjau, kad gali būti iš švaistiklio tas garsas. Ir tada, nu, pagalvojau, okei, aš pabandysiu juos atpalaiduoti abudu. Atpalaidavau ir vėl naujai užveržiau ir viskas, tiksėjimas dingo. Tai visgi iš čia buvo. Aišku, su kokiu VD40 būtų gerai dar supurkšti atlaisvinus, bet aš jo neturiu. Nes kiek radau pirkti visur tokios didelės bombaliai, o aš norėjau mažiuko. Nepasėmiau iš Lietuvos. Bet dabar viskas ok. Jeigu bus tas pats garsas, tai žinosiu, kame bėda. Nes iš čia irgi, nu, yra tik tai šitie varžtai. Tai aš esu jūs visus daviržiau. Tai kaip ir viskas ok, pedalai irgi maksimaliai užviršti, tai viskas su jais irgi gerai. Aišku, mano pedalai jau turbūt skaičiau kokie 30 tūkstančių kilometrų. Ir jie neturėtų teoriškai taip suktis. Bet man sakė, jeigu tu juos atsuksi, ten pakeis golius ar dar kažkas, sako, bus batai jiems, tai tu jų net nejudink. Tiesiog uždedi ant švaistiklių ir nuėmė, uždedi ir nuėmė. Dar darau. Jie čia mano nubuvusi dviračio, to pačio Skoto, su kuriuo Afrikoje keliavau, Norvegijoje, Slovakijoje, žodžiu, tie patys pedaliukai. Kol kas nepaveda. Jo, atminėjau 13 kilų. Į dešinę sukant yra Masterton, kur sakiau, į kairę Bideford. Tai mes varom iki Masterton. Realiai, teoriškai, pagal mano maršrutą, labai šalia to miesto pravažiuosim ir nuvažiuosim. Bet aš įvažiuosiu miestą, kažką užkasiu ir įkelsiu vlogą. Nes vakar naktį palapinį vlogą susimontavau, tai reikia kelti. Koja dar kaip ir ok. Nu, tu prasme, nėra kažko tokio. Žiūrėsim. Jo, dabar reikia sekti koją. Radau tokią pusrytinę, visai nieko, visko yra, plūtus pasirinkimas. Pasiėmiau deliuksą, tą už 23 dolerius, tai čia galvas apie 11-12 euro. Tai va tokią dozę, visko.
Pomidoriukai, kiaušinukai, dešrelės, bulvytės, skrebučiai jau sutepti, grybukai, dar kapučino, a ne, čia latė. Vlogai kėliau, nes internetas greitas, tai kaip ir nice. Viskas darosi, dirbasi. Jo. Paskui realiai dar apsipirksiu turbūt kažko ir išvažiuosiu vėl iš miesto ir grįšiu vėl į Lonely Road. Jo, nes aš dabar tam master tone, tai kai matot, čia įvažiavau ir išvažiuosiu, tada vėl varau šitų keliukų. Čia nebus daug sukilimo, tai lengvas keliukas. Čia irgi fainas toksai, tik čia nais jau 50-53, jo. Ir tada reikės prakis kalnus jau su antru keliu. Ir dar čia nais, ir dasibelas tai iki Wellingtono. Štai mūsų Wellingtonas. Tai aš jau jį pasieksiu rytoj. Šiandien turbūt planas bus kažkur atsidurti šitoj zonai, aš taip manau. Gal biški tuose kalnuose įsmigt, į regioninį parką va. Kai tokia. Tai va tokie planai. Neaišku, čia lis, nelis. Tai reikia gerai pasistiprinti, dar užsipirkti maisto. Ir šaut vėl ir keliuką. Šiaip fainai, tuose pusretinėse, kad čia visko galiu taip pasimti. Desirčiukų ir sumuštinukų ir salotų, visko prigaminta. Kurios ir degalinėse lygiai tas pats yra, tai patogu. Na, maisto šalo. Viskas dėl tavęs. Šitas dalykas yra dėl tavęs. Prašyčiau dėkingumo. Dar užsuksiu vaistinę. Pasimsiu porą tepaliukų. Vieną prieš uždegiminį, kietą tokį kaitinantį. Savo kojai nepakenks. Nu va. Šitas prieš uždegiminis. Ir šitas deep heat, turbūt daug kas matė irgi. Tai reikės vakarais pasitepliot koją. Gal padės? Gal aš iš karto įsidedu čia. Iš dėžučių išėmų. Kam to tūrio? Prieš išvažiuojant iš miesto, užsukau iki degalinės. Pasinaudot tualetu, tai davė rakčiuką. Tai raktas su teniso raketė. Patogu. Thanks so much. Bye. Tu va. Čia turbūt, kad raktelis nepasimestų. Viskas. Važiuojam dabar jau. Laistymo sistemos. Ryškiai nepakanka tiek, kiek lyja dabar. Tai čia galima nusiprausti. Oh,
tūkstančių. Nu va, pasiekėm apvalesnį skaičių. Nu čia daugiau mažiau ketvirtadalis kelionės. Jau, kažkas tai tokio. Jeigu taip žiūrint Europos atstumais, tai man atrodo apie 2000 km yra nuo Paryžiaus iki Kauno. Kažkas tai tokio. Arba jeigu žiūrint mano Skandinavijos kelionę, tai dabar galvoju, nu jo, aš iš Kauno pajudėjau. Birželio pirmą. Tai pravariau Lietuvos likutį tą, Latviją, Estiją, persikėliau keltų į Helsinkį, tada Suomijoje iki Aulų, iki Rovaniemi, poliarinis ratas ir už Rovaniemi. Nu jo, kažkur, man atrodo, šiaurės Suomijoje aš pasiekiau 2000 km. Taip žiūrint, dabar jau gerai nepamenu. Reik žiūrėti vlogus. Tam ir filmuoju vlogus, kad paskui įsijungti ir, ir prisiminti, kur ką aš dariau ir buvau. Bet jo, kažkur šiaurės Suomijoje dar nepasiekus Norvegijos. Kad aš žinau, aš Nordkapą pasiekiau su apie 2500-2600 km. Bet dėl to, kad tenais aš Norvegijos šiaurį truputį pasimaliau. Jeigu taip patiesumai nuo Kauno į Nordkapą, tai galbūt kokie 2-2-3. Kažkas tokio. Pasuomė, kadangi beveik lygi, tai ten smagiai rėdėjo dviratukas. Nu, 7-2 turiu. Kojelė kaip ir viskas gerai. Skausmų nejaučiu. Nu, bet vis tiek. Manau, tie kremai pagelbės. Ir poilsis Wellingtone nepagelbės. Nedaug liko. Rytoj pasieksiu Wellingtoną. Vėjų miestas, kaip sakoma. Nu jo, šiaip jaučiasi, kuo žemyn, tuo vėjas didesnis. Nu ir prieš Wellingtoną toks vienas paskutinių didesnių truputį miestelių. Jei gerai perskaičiau Martinborough, žodžiu Martinio miestas. Bet kadangi turiu maisto, visko užsipirkęs, ką aš žinau, ar čia labai verta man stot. Nebent šiaip truputį kojas pailsint. Po beveik 80 km ir atsigert gal kažko nebent. Jo, Martinborough. O, čia visai bariukas juda. Čia centras, parkelis. Centrinė aikštė. Ir įduka šiaip miestas. Patinka man, kad čia nais tiek daug visko, kaip vesterniškai. Tie miestelių centrai. Tokia autentika išlaikyta. Na, čia stabtelsim. Village Coffee. Kai kad nepartrenktų koks pienovežis ir bus gerai. Super. Šiaip jo, Zelandija tai puikiai valstybė vynų mėgėjams, nes vyninių tai pilna. Ir vynų laukų, ir vyninių, visko. Pasirinkimas platus. Paini kavinukė. Daug neužsisėdėsiu, dabar 5, tai turiu porą valandų iki tamsos. Tai užsisakiau pomidorų sriubą,
kol paragausiu. Ir kažkokį ice chocolate. Iškiai atsigaivint. Kai visą laiką išnaudoju elektros rozetės. Thank you. Visi dviratininkai pavydė. Visi dviratininkai supranta. Nu ir gal ne tik dviratininkai. Čia mano kasdienis užkandukas. Morkos ir MMDemsai, žodžiu. Atnešė sriubytę. Atrodo irgi gerai. Tokia nebloga porcija. Nu, neveltui, 10 eurų kainuoja. Šiaip tai jo, sakykime, jeigu taip lyginant kainas, dabar kaip tik buvau įsijungęs savo skandinavijos vlogus, tai vienam vloge rašiau, kad Suomijai pica 10 eurų. Tai tas buvo 2019 metais. Čia turbūt jo kainos kaip kai kas pigiau negu Lietuvoje, kai kas brangiau, kai kas sakau, kaip Skandinavijai gal. Bet nu nėra kosmosas. O dabar matau makaronai 13 eurų. Tikrai Lietuvoje yra makaronų už 13 eurų. Ir yra dar brangesnių. Aišku, ir čia, manau, yra žymiai pigesnių, ir Lietuvoje yra žymiai pigesnių. Tai atkeliavus čia, nemanau, kad maistas būtų būtent tas rytis, kur labai ant jos nubėdinėtum. Gal prieš kokią 10-15 metų, 20 metų, jo, pas mes galbūm įpratę, kad Lietuvoje pigu, kas yra už Lietuvos, jau yra viskas brangiau. Bet dabar praėjus jau kiek 20-15 metų, aš manau, kad tos kainos pakankamai Europoje susilygino. Zelandijoje, čia, nu, nėra kažkas tokio, kad būtų jau super, super brangu. Kuras pigesnis negu Lietuvoje, kiek mačiau. Gal euras 30, euras 40. Aš kai prieš kiek čia gerą mėnesį... Palašin, kas yra? A jo, penkta. Kovo penktą, aš vasario penktą, ne kovo, balandžio. Aš jau maišausi, palaukai, dabar balandis, ne? Atvykau kovo, jo, tai aš kovo penktą atskridau jau į Oklandą. Tai vat lygiai mėnesis, kaip aš esu Zelandijoje, tai prieš man išskrendant, man atrodo, skuras buvo brangiau Lietuvoje. Apie euras ten pem ar šiam kažkas tokio. Tai čia kuras pigiau. Tai realiai atskris, tarpsime, pakeliauti Zelandijoje, vienintelis turbūt toksai didžiausias skausmas, tai yra bilietai. Jo, yra tikrai jie brangesni. Aš kai ieškau bilietus į Zelandiją, buvau net matęs ir už 1300, už 1400. Čia mes jeigu kalbam su paprastu bagažu, bet man dar dviratis dasidėjo ir panašiai. Ir čia mes kalbam, kad tas 1400, ten labai ilgas skrydis su ilgais persėdimais, nu toks jau katurga, o jeigu nori kažko jau truputį greičiau, patogiau, tai nu truputį jau kaina kyla ten iki 1,6 ir plus. Tai sakykime, jo, biletai yra brangesnis reikalas ir turbūt įsinuomot automobilį. Visi po Zelandiją keliauja visokiais busikėliais arba tiesiog didesniais automobiliais, kuriuose galinį bagažinį ant galo galėtum įsikloti pripučiamą čiužinį ir jame miegoti. Nu arba jau nuomojasi visą karavaną, tai irgi tos kainos įvairiai vyroja turbūt. Aš nesidomėjau tuo, bet turbūt čia būtų antras pagal dydį biudžeto, kas suryja jūsų pinigus. O paskui turbūt, kaip ir visur kitur, maistas, lankytinos vietos, kuras. Nu jo, pasaulio pakraštys, bet visai verta. Yra ką pamatyti. O dabar tuoj va jau už kelių dienų būsiu pietiniai saloje, kur prasidės didesni kalniukai ir geresni vaizdai. Tai labai laukiu. Nu ką, ragaujam. Jaučiu bus karšta. Jo, tikra pomidorinė. Centai liko. Centukai. Šiandien minsiu į kitų kalnų. Ten nusižiūrėjau vietovę, kur pernakvot. Nu, rytoj jau
per tuos kalnelius perlipsim. Ir Wellingtonas bus už maždaug 5-6 kilų, kažkas tai tokio. Dabar jau sąskaitoj 90. Šiandien smagiau biški. Saulutės, kiek daugiau šviesos. Bet viskas, jau sekmain sukam valandas. Tai kaip dabar atrodo, kaip atrodys 7, tai jau nuo pirmanį atrodys taip 6 vakaro. Kamon, aš čia nusižiūrėjau nakvynę. Tai ką dabar uždarė čia? Neprikolin. Tikrai lipsiu per tą. Viskas 7. Už 20 minučių bus tamsu. Oho, neatsimu, kada matyčiau tokią sudobęs kelyje. Čia vienas unikalių pamatymų, kad toks kelias būtų. O, čia puikiai tinka už to kalniuko. Nuo kelio toliau. Super. Privatus parkas šią naktį. Nu, tikiuosi, čia kamerų nepristatyti, ar nieks netvažiuos išprašyti manęs. Šiandien visai produktyviai. 98. Aišku, sukilimo daug nebuvo. 500. Kiek valandų minimo? 5. 5 valandėlės ant balnelio ir turim, ką turim. Nu, jau kojelės tokios pareiškėjo. Linkėjimai Aivarui. Nepyk, seniuk. Šitas yra nuo uždegimo. Nes vis tiek, raumenukas dirba,
realiai pusę poros, tai jam jaučiu gal čia kažkoks perstipimas arba kažkoks uždegimukas, tai reikia numalšinti jį. Pasižiūrėjau, iki Wellingtono liko 66 km. Tai gerai. Tuo turėčiau anksčiau atsibelst. Taip žiūrėsiu, kur palapinę galiu pasilikti, kur dušas, kur skalbimo mašinos, kur koks gal, nežinau, kokie muziejukai, muziejais, dar kažkas kokie lankytiniai objektai vietoj. Tai vat, tiek žinių šiandien. Koja išsitepiau dar kitų kremų. Tai palieku marinuotis nakčiai. Štiksime rytoj. Gero vakaro visiems. Čiau. Give me some more. Getting out of my way. I was hiding. Bulletproof. Forever waiting. Then came you.